Ekscelencija, jūs dar tik tai 3 mėnesius išrinktas sielovados reikalams užsienio bendruomenėms lietuvių. Kokie buvo jūsų patys pirmieji žingsniai? Kaip sekasi? Tai pirmučiausia, norėjau susipažinti su tais, kurie užsienį. Aišku, anksčiau jau buvau lankęsis įvairiose vietose, bet dabar tiesiogiai norėjau pasikalbėti su tais kunigais, kurie darbuojasi, tiek pastoviai užsienį išvykę, tiek iš Lietuvos, skraido kas mėnesį ar rečiau įvairius Europos miestus. Ir pažinti tą tikrovę, to žmonės, už kuriuos dabar esu atsakingas ir kuriem turiu patarnauti. Kokios pačios svarbiausios jūsų nuomonė problemos dabar būtų? Bendruomenės labai skiriasi pasaulyje. Tiesa, jūs lankėtės jau pas Amerikos lietuvius, lankėtės Italijoje. Ką ten pastebėjote, ką matote pas mus? Tikrai, teisingai sakot, labai skirtinga situacija. Čia Punske, tai yra žmonės, kurie nuo seno čia gyvena, čia tiki, turi savo tradicijas, išlaiko jas. Ir tikrai yra net ko pasimokyti iš Punsko lietuvių. Įvairiuose Europos miestuose dažniausiai jie nuvažiavę ne tiek senai ir turi savo darbus, savo rūpešius. Jau nemažai su šeimomis, kurios mokosi, ten vaikai, ir jie pasklidė plačiai. Jiems sunkiau atvažiuoti į pamaldas, ruoštis vaikus pirmai komunijai sutvirtinimui, ir tai tam tikrus iššūkius turi. Amerikoje yra bendruomenės, yra lietuvių, kur, pavyzdžiui, nėra kunigo. Tai kartais būna, kad mišios angliškai, O parapiečiai atsako lietuviškai. Kai kur yra darbuojasi bent keletoj miestų, taip pat irgi iš Lietuvos nuvykę kunigai. Tai tiesiog kiekviena situacija reikalauja savo atsižvelgti į tą padėtį ir tai padėti žmonėm kaip geriausiai. Išlaikyti tikėjimą, išlaikyti tą tikėjimą, kurį mes išpažįstam savo gimtąją kalbą, lietuvių kalbą. Ar Ukrainų lietuvių bendruomeniai, Ukrainos bendruomeniai skiriama ypatingas dėmesys? Jau iš pat pradžių, kai tik tai tą užduotį gavau užsienio lietuvių sielovadą, skambinau į Kijevą, kalbėjausi ir sutarėm, kad Liepos 6 nuvyksiu ir kartu melsimės, kartu paminėsim taip pat tą Lietuvos dieną, Karaliaus Mindaugo dieną. Nedaug lietuvių, kiek supratau, dabar yra pasilikę. Yra, bet kurie nemaža dalis išvyko, be abejo, Lietuvą, galbūt kitur, tai tikrai sudėtinga ta situacija, bet Kijeve turim lietuvių nuncijų, Visvaldą Kulboką, arkivyskupą, kuris labai gražiai darbuojasi ir aš sutikau ukrainiečių, Romoj, pažįstamų ukrainiečių dar iš anksčiau ir jie labai džiaugiasi nuncijom ir labai gera girdėti, kai apie lietuvius taip gražiai atsiliepia ir su džiaugsmu pasakoja, tai na, garbė mums ir mūsų tautai. Ateina į gyvenimą naujosios technologijos, tarp kitko į bažnyčios taip pat. Yra jūsų, tarp kitko, kaip vieno iš kūrėjų parengta valandų liturgija. Ar manote, kad šitie dalykai plačiau pasklis? Žinot, niekas neatstos gyvo susitikimo. Tai čia reikia visuomet tą pabrėžti ir sakyti, mes švenčiam kaip bendruomenė bažnyčioje, susirenkam kaip tikintis, kaip vienas kitą, pažįstantis, palaikantis ir be šito niekaip negalim. Dabar, kad palaikyti tikėjimą, įvairių priemonių yra ir maldos grupelės, ir katechezė, ir kažkokie susitikimai, nu, tam tikra maldos pagalba, kaip ir valandų liturgija. Tai tos priemonės be jokios abejonės, jos yra naudingos, jas galime naudoti, kitaip net ir sunku beįsivers dabar jau, ypač ten, kur lietuviai labai plačiai ir jiem toli atvažiuoti, tai sekmadienį mišes taip, bet jeigu dar kažkoks susitikimas vidury savaitės, ne visur gali, ar Amerikoje, ar kitur,
Ir tos tokios priemonės jos padeda, aišku, bendrauti, užmėgsti ryšį. Ir dabar susirašinėjau, bendrauju su Pietų Amerikos, Argentinos lietuviais. Jau čia Lietuvoje susitikau su Australijos lietuvių bendruomenės pirmininke ir iš kitos vietos Australijos vėlgi man parašė, tai dėkoju Dievui, kad yra tos galimybių dabar palaikyti tokį ryšį. Ar galime įsivaizduoti, kad ir bažnyčioje prieš mišęs išsitrauksime telefonos vietoj maldinėlių? Nežinau. Na, mišiuose dalyvaujame jau visą širdim. Tai, o kai kažkur tai meldžiamės privačiai, meldžiamės asmeniškai, tai kiekvienam kaip mėliau, maldyną ar kažkokią tai kitą priemonę, o kaip valandų liturgija, tai jinai kunigai meldžiasi ir vienuoliai, bet ir pasauliečiai, tai yra keturisto ritomai. Tai kelioniai galėjo anksčiau pasiteisinti, kad negalėjo vežtis arba kad užmiršau namuose ir dabar nėra kaip melstis. Tai dabar, kai yra programėlė, sakau, jokio pasiteisinimo, turi visuomet melstis, nes tą nešiojasi. Tai popiežius Pranciškus labai gražiai sako, kad šventą raštą reikia turėti kaip telefoną, kur mes nuolat pasižiūrim, nuolat pasitikrinam, nuolat pažiūrim. Tai vat gal jeigu padeda maldai kažkas, ačiū Dievui. Sakėte teisingai, kad malda tai visų pirma bendruomenė, susirinkimas. Kunigas Edis, anksčiau dirbė šį darbą, sakė, kad vienoje rankoje Biblija būtent buvo, kitoje lėktuvo bilietas. Ar tokia perspektyva jūs baugina ar džiugina, ar gal kitokį būdą kažkokį savo ganytojiško darbo pasirinksite? Aš priimu kaip tikrovę, sutinku su tuo ir stengsiuosi aplankyti. Daug kvietimų gaunu. Sakau, mėlieji, palaukit, negaliu visų iš karto. Tai jau kažkiek tai keliavau, jau kitos kelionės planuojamos, bet reikia gyvo susitikimo, be jo niekaip neapsieisim. Tai iš tiesų daug kelionių. Prašau, kad Dievas sveikatą duotų, kad angelai lydėtų ir galėčiau pasiekti visus lietuvius, padrasinti, sustiprinti, suburti į ten, kur reikia vienybės daugiau išlaikyti. Tai tokia mano užduotis. Lietuvos kunigai ir vyskupai, bet dabar jau viso pasaulio lietuvių ganytojas labai laukiamas ir mūsų krašte visada. Jūs lankėtės jau Punske, gal šiek tiek ir daugiau mūsų pažįstate negu kita, sakykime, Amerikos bendruomenės? Tikrai lankiausi čia prieš keletą metų ir žolinės atlaidus vedžiau. Bet ir daugiau per tuos žmonės, kurie iš čia kilę, tai tiek Romoj, kaip Jonas Malinauskas, arba Lietuvoje, aš Panevėžio vyskupijoje dirbau, tai dabar šiuo metu darbuojasi Romualdas Danys kunigas, tai tas kraštas tikrai nėra svetimas. Nesu labai dažnai lankęsis, bet tikrai užsukęs ir gera matyti lietuvius, kurie tikrai stiprus savo tautiškumu ir savo tikėjimu. Na ir užbaikime jau labai standartiškai, tradiciškai, ką reikėtų pasaulio lietuviams šiuo metu linkėt palaikyt tą vienybę tarpusavį. Dabartinis pasaulis, kur mes atrodo, na, aš esu pakankamas sau pačiam. Ir tada tokia pagunda atsiribot tarsi. Bet iš tikrųjų ne. Mes esam kartu, esam šeimoj, mums reikia bendrystės, esam tautoj ir mums reikia to palaikymo vienas kito, išlaikymo. Mes galim gyventi pasaulį išlaikydami ir be abejo išlaikyti tikėjimą. Mes puikiai jaučiam, kokie esam trapus šitam pasaulį, kur atrodė jau viską mes mūsų rankose ir staiga pasirodė, kad pasaulis toli gražu ne mūsų rankose ir ne mūsų nulemiama viskas ir visuomet tai bus. Ir tada suprantam, esam Viešpatie tavo rankose, patikim tau savo gyvenimą ir prašom tavo palaimos ir norim su tavim gyventi. Išlaikyti tikėjimą, kuris stiprina mūsų gyvenimą.